vakarą visiems ir būkite pasveikinti prisijungę prie šios tiesioginės transliacijos, kurią mums pristato Britė. Mes su jumis sveikinamės iš Vilniaus Jeep arenos, kurioje mūsų laukia tikrai... Tai, o ginčio kamuolį laimi svečiai ir su juo Džonas Deivisas, kuris na, ir matėme čia prieš geras tris savaites. Būtent šioks toks dežavų matą agresyvų Martino Paliukėno startą ir dar kartą. Makalumas gražina kamuolį į žaidimą, suranda Radzevičių, Radzevičius Makaluma, daug trumpų greitų perdavimų. Ir ši ataka vainikuojama Gyčio Radzevičiaus sostinės Jeep arenoje. Ryto sirgaliai bei žaidėjai tikrai nepamiršo to pastarojo pralaimėjimo, kaip tik atrodo, jog nusiteikęs nejuokauti išėjo į aikštę. Uteniškių vidurio polėjas. Radzevičius iš aikštės krašto, to nekulos tolimas metimas. Ir rodo prastą ryto gynybą arčiau krepčio. Braunas Matulį, Matulis klaidina gyti Masiulį, Matulis ir Masiulis. Ir šioje dvikovoje atakuojantį Utenos Uniclub kazino Juventus ekipą. Echodas. Džestinės Alsonas. Susirpnėja Juves gynybą. Braunas. O, suranda, na kas čia vyksta? Dėjimų konkursų. Jo teka perimtas kamuolys. Tu prarasti kamuoliai paėliu į ryto polime. Du prieš du. Linčio. Vienas iš griežčiausių sezono dėjimų. Ir klysta Paliukėnas, atlikdamas perdavimą Skučiui. Čia jau smaginasi Markusas Posteris. Deivisas dar nėra pelnės netaško. Bet yra surinkęs keturis rezultatyvius perdavimus. Oi, pakabintas kamuolys. Numeta kamuolį Gyčiui Radzevičiui. Ir dar viena Vilniaus ryto klaida. Paliukėnas veržiasi į priekį. Kimantas Skučas. 52-40. Dabar kyla nuo parketo. Varžovai jau ryto aikštės pusėje. Ir keturiese prieš penkis gynėsi vilniečiai. Kalomas gerą šansą neišnaudoja ir vėl tenka gintis vilniečiams. Paliukėnas per Fosterio rankas. Martynas Paliukėnas. Ir vėl plus 11. Būtent tokių skirtumų prieš 3 savaites. Čia vilniečius parklubdė svečiai iš Utenos. Ir nepasiekė Gecevičius Radzevičiaus. Tamutinė dvikova tiesa keičiasi ginamaisiais vilniečiai. Radzevičius lieka su Brendonu Braunu. Braunas iki galo. Va, išdarinėja šiandien Brendonas. Manau, kad tai nebūtų turėjo įtakos. O čia Fridriksonas. Kartu su Benedeku Varą, vasarą perdamas Ekvadoj ir kamuolys galiausiai įsisuka krepšims, kad teisingai padarė Alstonas, nenuleido kamuolio žemyną, kad jo nepasiektų žemesni oponentai, bet pataikyti nepavyksta ir visiškai subyrėjusi Utenos namie dviženklį pranašumą panaikinėja ir ji yra bepanaikinanti ketvirtajame rungtynių kelinuke. Arena užsiveda ir komandai žaisti. Vieno taško persvara ir kamuolį savo rankose turi. Svečiai iš aukštaitijos, Matulis Sederevičiui. Trys taškai Ernestas Sederevičius. Fridriksonas Fosteriui. Fosteris po driblingo ir skirtumas mažėja per pus. Turbūt karjeros antirekordas. Brandonas Braunas į kairę ir dešinę ranką. Techniškai užtuko gyvenimą. Donaldo Kairio auklėtiniams. Brandonas Braunas vėl žaidžia vienas. Ir vėl žaidžia sėkmingai. Negaliu. Tai pataikė šiandien du tritaškius, bet tai nėra stabilus metikas. Buvo akimirka laisvas. Gal reikėjo neatakuoti. Markusas Fosteris ir Vilniaus rytas priekyje. Ryto pulės. Prameta. 3, 2, 1. Braunas iš kitos aikštės. O, dievai. Kaip arti sensacijos. Neįtikėtinas krepšinis šį vakarą. Užsitęsusios rungtynės. Neturime laiko karštiems interviu po jų.